Alantos herbas - pagrindinis Alantos miestelio ir seniūnijos heraldikos atributas. Herbe pavaizduotas Alantos bažnyčios vitražas. Balninkų herbas - vienas iš Balninkų miestelio ir seniūnijos heraldikos atributų. Dubingių herbas - vienas iš Dubingių miestelio ir seniūnijos heraldikos atributų. Giedraičių herbas - vienas iš Molėtų RJ Giedraičių heraldikos atributų. Molėtų herbas - Molėtų miesto ir rajono heraldinis atributas. Videniškių herbas - pagrindinis Videniškių kaimo ir seniūnijos heraldinis atributas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.